Kaip man pavyksta įkūnyti žudiką? Man apskritai yra didžiulis iššūkis ir nu, visų pirma, didžiulis iššūkis dirbti su Kauno muzikiniu teatru, nes tai yra mano pirmas bandymas ir aš labai labai didžiuojuosi tuo, kad mane pasikvietė. O dėl pačio charakterio ir dėl pačio vaidmens suteikimo, tai man yra nuostabi tokia patirtis, kadangi niekada gyvenime nesuvaidinęs žuliko. Bet man visą laiką kažkaip nežinau, ar pagal veidą, ar pagal karjeros kažkokius, ar pagal mano dainas man renka tokį princą kokį nors, arba kažkokį teigiamą gražų tokį karalių kokį nors, ar herojų. O čia gavau tokį šlykštų anarchistą žuliką Lukenį, tikrą istorinę asmenybę. Ir man tai yra labai labai faina kryptis šiek tiek kitur. Man atrodo, kad kiekvienas darbas yra visada pradžioje gazdinantis, nėra lengvų darbų. Nu, nėra kažkokios lengvo musicalo, lengvo projekto. Visą laiką susiduri su tuo sunkumu ir kartais nepasitikėjimu savimi, kad čia pavyks, ar spėsiu išmokti tekstą. Gal muzika man nelabai ten prie širdies, arba jinai ten kažkaip sudėtingai, ritmiškai. Sunkiai išmokstama, bet galų gale, nu, visa tai taip žmogiška, aš kiek save prisimenu, visą laiką šikui kelnes, tiek kai egzaminus ruošdavusi, sakydavau, kad nu, šakės dabar jau tikrai išmės iš mokyklos, tiek ir prieš kiekvieną, ne tik prieš šį vaidmenį, prieš kiekvieną vaidmenį galvoju, kad daugiau manęs niekas nebekvies į jokius vaidmenis po šito darbo. Bet paprastai viskas būna gerai, premjerui viskas būna gerai. Ar aš turiu kažkokių tai panašumų savo asmenyje į šitą vaidmenį? Žinot, aš giliai širdyje peržiūrės šitą visą vaidmenį, jo charakterį, jo istorinę asmenybę, iš tikrųjų labai baisus likimas to žmogaus. Ir nelaimingas iš tikrųjų žmogus, labai sužeistas, gyvenęs, užaugęs vaikų prieglaudo ir tapęs anarchistu, reiškia, dėl to, kad jo nieks nemylėjo iš esmės. Ir aš kaip ir jį, negaliu jo pateisinti ir suprasti jo, bet jo šlikštumas, jo intrigos, jo tos, reiškia, visuomet būti kurstytoju, priešinti visuomenę prieš turtingųjų klasę. Šitas matos ir čia, iš tikrųjų, kiek kasdieną mes galim pamatyti, todėl aš likščiuosi šitais dalykais, man jie nėra artimi, bet savo vaidmenyje aš aišku atrandu to šlikštumą, aš nesu šventas ir tobulas, pas mane yra visokio briedo, visokių minčių, visokių dalykų, kur išlenda ir dažnai matyt, aš nežinau, ar aš tai naudoju kažkaip. Turbūt, kad ir naudoju vaidindamas tokiu būdu, bet stengiuosi gyvenime stabdyti šitos dalykus.